Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ryto espreso. Lietuva 2021 metais Transparency International korupcijos suvokimo indekso tyrime gavo 61 balą iš 100 ir užėmė 34 vietą 180 šalių sąraše. Lietuva užima 13 vietą tarp Europos Sąjungos valstybių. Taigi viduriukas ir visai vidurkį atitinka, man atrodo, tarp Europos Sąjungos valstybių, o korupcijos suvokimo indekso įverčiai rikiuojasi 100 balų skalėje, kur 100 balų žymi labai skaidrią valstybę, 0 labai korumpuotą. Indeksas nustatomas remiantis verslo atstovų apklausomis ir kitais ekspertų tyrimais. Praėjusiais metais, tiksliau 2020 metais, Lietuva gavo 60 balų. Ir, pavyzdžiui, tokios šalys, žiūrint į maksimumus, kaip Danija, Naujoji Zelandija, Suomija, gauna 88 balus. Tai toks kol kas yra aukščiausias balas iš tų šalių, kurios yra tyriamos. O apie tai kalbame su Transparency International Lietuvos skyriaus vadovu Sergejumi Muravjovu. Labą rytą. Labas rytas. Išvadose praėjusiais metais rašėte, kad pažangos nepadarėm. Šiemet mažas žingsnis yra vienu balu daugiau, viena vieta aukščiau. Ką reiškia tas vienas balas ir viena vieta? Na, tai reiškia, kad judame teisingą linkmę, nes iš tiesų kolegos Berlyne atsakingi už Transparency International korupcijos suvokimo indekso skaičiavimus sako, kad apie realią rimtą pažangą galime kalbėti tik tuo atveju, jeigu per metų šalis pagerina savo rodiklius 3-4 balais. Tai vienas balas yra gera tendencija, tai yra žinia, kad mes teisingai sprendžiame savo korupcijos prevencijos klausimus, tačiau jeigu norime pasiekti užsibrėžtų tikslų ir, kaip teigia vyriausybė, jau po kelių metų turėti net 70 balų, o po 10 74 balus, tikrai dar turime paplušėti. O beje, ar įmanoma tai pasiekti, nes irgi pasižiūrėjau ir praėjusiais metais tas pas buvo rašyta ir šiais metais, kad vyriausybės programai 2024 metais yra numatytas toks tikslas pasiekti 70 balų. Įmanoma? Na, aš esu optimistas, aš manau, kad nėra nieko neįmanomo, tačiau tai yra išties ambicingas tikslas, nes liko tik keli metai ir pasistumėti net 9 balais į priekį per tuos kelis metus iki 24-ųjų, mano akim būtų gan didelis iššūkis. Todėl aš kaip tik kviesčiau kolegas vyriausybėje, stebėsenos institucijose prisėsti ir suprasti, ar nėra taip, kad vis dėlto 24 metais nepasieksime šito rezultato ir galbūt įsivertinti ir suprasti, o tai kodėl nejudam pakankamai greitai. Nes, kaip ir minėjau, 33 berods norime turėti net 74 balus ir tai yra taip pat labai, labai didelis darbas, nes mano žiniom, už mano paskaičiavimu, per pastarąjį dešimtmetį 10 balų savo rodiklius pavyko pagerinti tik keliom valstybėm. Lietuva yra viena iš tų, kurios priartėjo prie tos slenksčio, mes per pastaruosius 10 metų pagerinom savo rezultatus 7 balais, tačiau darėme tai žygiuodami nuo 50-uko iki 60-uko. Nuo 60-uko iki 70-uko kol kas pagerinti savo pozicijas taip sklandžiai pavyko tik Estija. Estija turi 74 balus šiemet, na, 2021 metais, o 20-ais turėjo balų daugiau. Ką Estija padarė tokio, kas jai leido būtent peržengti 70 balų ribą? Nuolat klausiu šitos savęs, bendrauju su kolegom, suprantu, kad vis dėlto mažesnės valstybės turi šiokį tokį pranašumą, nes tvarkytis yra tiesiog lengviau, yra mažiau klausimų, kuriuos būtina išspręsti. Galbūt poveikis jaučiamas šiek tiek greičiau. Didesnėm valstybėm, be abejo, antikorupcija, korupcijos prevencija visą laiką yra šioks toks didesnis klausimas.
Tačiau akivaizdu, kad receptas yra ant stalo. Visų pirma, apie tai kalba ir patys korupcijos suvokimo indekso įvairiuose tyrimuose dalyvaujantis ekspertai, verslininkai, tai yra viešojo sektoriaus skaidrumas. Aš manau, kad KSI rezultatai ir šiemet siunčia labai aiškę žinę mūsų valstybės tarnautėm, kad jie turi pagaliau prijaukinti skaidrumą ir antikorupciją. Ne šiaip susigyventi su mintim, kad korupcijos prevencija yra neatsiejama kiekvienos įstaigos darbo dalis, bet pradėti dalintis duomenim, naudotis tais duomenim savo sprendimų prieimime, įtraukinėti žmonės į svarstymus, interesų grupių atstovus į sprendimų prieimimą. Ir tol, kol mes neatversime mūsų viešojo sektoriaus dar labiau, bus labai sudėtinga kalbėti apie didesnius rodiklius tuose tyrimuose, kurie matuoja kaip tik viešuose sektoriaus skaidrumo. Na ir antra, politinės korupcijos, stambesnės korupcijos pažabojimas. Vis dėlto tai yra šio dešimtmečio problema. Nepotizmas, gibinių, bičiulių protegavimas, skaidresnės įtokos darimas. Tai yra namų darbai, kuriuos privalome padaryti. Beje, iki CI indeksą patenka politinis nepotizmas, korupcija ir artimų asmenų įtraukimas į įtakingą veiklą. Taip, ir iš tiesų tai yra viena iš tų sričių klausimų, dėl kurių, kaip mat, pasaulio bendruomenė, kai kalbame apie Lietuvą, dar negali susitarti. Nes, pavyzdžiui, kai kurie verslininkai mano, kad per pastaruosius metus korupcijos lygis dėja visose Baltijos šalyse šiek tiek padidėjo. Kita vertus, matome, kad ekspertai, vertinantis politikos skaidrumą, mano, kad politikos skaidrumas kaip tik šiek tiek pagerėjo. Tai aišku, turime ir naujo lobistinės veiklos įstatymą, ir apsaugos, ir pranešėjo apsaugos įstatymą. Šitie įstatymai visai neblogai pradėjo veikti per pastaruosius kelis metus, tačiau, kaip ir minėjau, mūsų pažanga kol kas yra labai trapi ir pagaliau juk neįskaičių žiūrima, kai iš tiesų eini ir bendrauji su valstybės tarnautais arba politikais. Verslininkai, paprasti žmonės, kurie tiesiog nori spręsti savo reikalus, turi tai jausti kasdien ir žinoti, kad taip, situacija iš esmės pagerėjo. Ir būtent dėl to itin svarbus yra naujos korupcijos prevencijos įstatymas. Įstatymas, kuris kaip tik turėtų visom įstaigom padėti nuo šių metų pradžios geriau tvarkyti su korupcija, siekti antikorupcinių ir skaidrumo tikslų, nes ten jau bus įskiepyti, yra įskiepyti tokie dalykai kaip nuolatus, reguliarus elgesio pokyčių matavimas, atsispyrimas nuo pirminių duomenų, kuriuos renka pati institucija. Taip, kad mums nereikėtų klausti verslininkų, ar jūs manote viešuosiuose pirkimuose korupcijos mažiau ar daugiau, bet mes galėtumėm pamatyti, pavyzdžiui, kiekvienoje įstaigoje, kokia yra viešųjų pirkimų situacija, kiek yra viešųjų pirkimų, kurie buvo vykdyti, pavyzdžiui, neskelbiamų darybų būdų, arba kiek pirkimų vyko tik su vienu tiekėju, ir jeigu tokių pirkimų buvo daug, akivaizdu, kad tai yra rizikingas veikimas, jis reikalauja dėmesio. Kiek tikėtina, kad vieną tą balą, vieną tą vietą į viršų ir davė korupcijos prevencijos įstatymo įsigaliojimas? Būtų per anksti sakyti, kad būtent šito įstatymo įsigaliojimas kažką paveikė ir mes gavome šitą balą avansu. Aš sakyčiau, verčiau, kad tai yra nuolatinio tvaraus dėmesio antikorupcijai, korupcijos prevencijai pasiekmė. Ir manau, kad korupcijos prevencijos įstatymas kaip tik dar gali tapti rimtų tramplinų mums gauti dar daugiau balų korupcijos suvokimo indeksą ir pagerinti savo pozicijas. Viešojo sektoriaus atvirimas galėtų pagerinti padėtį ir galbūt 3-4 balais galėtume pakilti ir tada sakyt, kad jau tikrai judame į priekį, yra ne tik tai tendencija ir kryptis gera, bet ir pažanga. Ką pirmiausia turėtume padaryti? Kaip jūs įsivaizduojate, Sergejau? Viešojo sektoriaus atvirimas plačiau. Labai geras klausimas. Labai konkrečiai. Susitvarkykime su bendro duomenų apsaugos reglamento šmėklomis. Bederas yra geras dalykas, tačiau pastaruoju metu Lietuvoje pastebiu itin mane neraminančią tendenciją. Kolegos viešajam sektoriuje, politikai vis dar, man regis, neapsisprendžia, ar bederas vis dėlto visų pirmas skirtas apsaugoti mus nuo stambaus verslo piktnaudžiavimo mūsų duomenimis, ar apsaugoti viešuosius asmenis ir politikoje dalyvaujančių žmonės nuo perdėm didelio visuomenės dėmesio.
Na, iš mano klausimų, kaip ir akivaizdu, kad taip negali būti ir tai, kad šiuo metu mes su jumis turime tokias epopėjas, tokius nuotykius, kaip pavyzdžiui, prieš kelias savaitės nutikęs vyriausiosios rinkimų komisijos atvejis, kai buvo pašalinti duomenis apie politikus iš viešojo naudojimo, tai, kad žurnalistų į mūsų, į kitų kolegų užklausas viešajam sektoriui veikinti žmonės atsakinėja itin lėtai ir dažnai nepateikia duomenų, tai yra blogai. Ir tai turi būti išspręsta, nes be abejo tai užkoduoja visą bendravimą ir labai sudėtinga kalbėti apie didesnį atvirumą, kai vyksta tokie dalykai. Tada paklausti, nes tai yra susiję ir su žurnalistiniais tyrimais, duomenų atvirumas, kiek jis prieinamas visuomeniai, žinoma, per žurnalistus daugiausiai, tai tikriausiai pasimato ir ne tik, žinoma. Kiek KSI indekso tyrime yra svarbus žurnalistiniai tyrimai? Ar jie kažkaip vertinami, kalbant apie korupcijos sritį ar ne? Be abejo, šitie tyrimai yra itin svarbi naratyvo pokalbio apie skaidrumą dalis. Ir aš nebijoju, kad ekspertai, kolegos, akademikai, kurie vertina viešojo sektoriaus skaidrumą, taip pat korupcijos lygį šalyje atkreipia dėmesį ir į valstybės institucijų reakcijas, į tai, kas yra išsiaiškinta per pastaruosius metus. Ir kas yra labai svarbu pažymėti, yra tai, kad su korupcija susiję tyrimai nebūtinai iškart rodo, kad, žiūrėkit, problema yra dar didesnė. Kaip tik atvirkščiai, mes matome, kad kolegos ekspertai, dirbantys šioje srityje, labai dažnai teigiamai vertina ir tos pačios teisėsaugos darbą, kuri rodo, kad neliečiamų šalyje vis mažiau, kad iš tikrųjų Lietuva sprendžia opiausius su korupcija susijusius klausimus ir tai yra pažangos rodiklis. Dėkoju Jums, Sergejus Muravjovas, TILS vadovas Lietuvoje. Ačiū jam už šią naujausią informaciją. Ryto espreso.